Lama. Kie no? Tavo. Tai jis ir selis, yra. Taigi mes ložim kažkada. Vis prasleido. Sako, ar tu ne jo tubėti? Tai jo, tu nevatei, kad čia šitubinu streaminu garsiais. Tu nėra tų publik? Kas? Nieko. Jo, taigi aš karalis vis. Rimtai? Nu. O, tu man vietas. Patink tau jisai? Ką? Nevienai, patink tau jisai? Kar čia rytoj arba pridėti naują video, išleidžiu, reikis pažiūrėti. Rimtai, o, reikis pažiūrėti. Palaikysiu. Aišku, jo. O jo, jeigu bus geras. A ką per funkciją darai? Bėgioju, sportuoju, kvadratą žaidžiam. A kvadratą? Kas tas kvadratas? Ne, žinai, pirmas iki girdi. Ne, pirmas iki. Man žiauras. Tai papasakok, nu. Rimtai žiauras. Kas tas kvadratas? Rimtai, nežinai kas? A nusipėsi kvadratą ir būni tenai? Ne, reikia tiežai su kamuliu. Vienas kitą turi su kamuliu iškirst. A, iškirst? Nu ten, kada čia grupin pasiškirta ir tu skirti. Nu, kad picu gauti greikia, pasimti į rankas kamuolį. Na, vienai buvo mergaitė į galvą, po tą išdėlė tyčia. Ai, tu savo, o ką jums sakė? Niko, apsivirki. Ai, tu savo. Koks tu blogas. Aišku. Dabar kitą turiu mergą. Ai, tu savo, namo, kai ko jis skaitė? Aišku, aš nežinau, kad jūtą turiu. O jo. Graži. Davė pis? Ne, tau reikia. Rytų publik. Tau tie kompas duoda, ne pis? Kas? Nu nieko. Taip tada. Šantė rašim. Tau ko pasakau? Sakiau bambų nemėtyti. Žinai, kiek mergų palikės? Kiek? Kad nežinau kiek. Gal tik mašinų gyvenime neturėsiu. Kada bėgit?